Kiekvieną šeštadienį, 8:30 vakare, radio laida vaikams Vakaro žvaigždėlė. Mamyte, tėveli, greičiau įjunkite žinių radiją. Kaip smagu pravėrus langelį, pamojuoti mažytei žvaigždelei, pakalbėti su ja truputėlį ir klausytis gražios pasakėlės. Labas vakaras, vaikai! Labas vakaras, žemelė, visi augalai ir gyvūnai. Visiems radijo klausytojams dovanoju pienės pūkelį. Gaudykite! Ačiū Jums, vaikai, kad rašote man laiškus ir atsakote į klausimus. Vienoje iš laidelių klausiau, kaip jūs žaidžiate džiaugsmo žaidimą? Dovilė Snarskaitė rašo, man labai patinka džiaugtis ir todėl man sekasi džiaugtis. Jeigu visi žmonės džiaugtųsi, jie užmirštų visas problemas, nebeliktų blogio ir liūdesio. O jeigu, pavyzdžiui, aš ateičiau į autobusų stotį ir sužinočiau, kad autobusas, kuriuo turiu važiuoti, sugedo, aš neliūdėčiau. O džiaugčiausi, kad autobusas nepakliuvo į avariją ir vairuotojas yra sveikas. Ačiū tau, Dovilė, kad žaidi džiaugsmo žaidimą. Leidykla Alma Litera tau dovanoja nuostabią Eleonoros Porter knygą Poliana. Tai tikrai puikiai knyga Poliana. Ją rekomenduoju perskaityti visiems, mažiems ir dideliems. Taip pat dėkoju klausytojams, kurie atsakė į meškučio knopsio klausimą. Tai kasgi yra nematomas ginklas? Žinoma, visi vaikai atsakė teisingai. Nematomas ginklas yra meilė. Meškutis knopsis Dovilei, Simonai, Guostei, Augustei ir Elenai dovanoja mažą suvenyrinį meškiuką knopsiuką. Ačiū Jums, vaikai, už nuoširdžius laiškus. Žodžiai augina sparnus arba užšaldo ledus, juos ištirpdinti gali, jeigu su meile kalbi. Stengis kalbėti gražiai, išmok mylėti žodžius, nes tai, ką tu sakai, išgirs pasaulis draugai. Stengis kalbėti gražiai, išmok mylėti žodžius, nes tai, ką tu sakai, išgirs pasaulis draugai. Šiandien mes kalbėsime apie meilę šeimoje. Aš paklausiau vaikų, o kas yra šeima? Vaikams tai buvo labai lengvas klausimas. Mama, tėtis. Pavyzdžiui, kada būna mama ir tėtis susipažinę, susitokę, o paskui jau kuria šeimą. Šeima tai mama, tėtis, vaikai, tai sukuria visą šeimą. Šeima tai, kuri pagodžia vaikus, myli. Sesės, broliai. Šeima, kur vaikai ir tėvai gyvena. Mamytei labai patinka tvarkytis, o tėveliu irgi. Aš labai myliu savo mamą ir tėtį. O tėčiai patinka sopti ir mamai. Mamai patinka sopti, nepatinka, kaip neklauso vaikai. Aš myliu labai savo mamą ir tėtį. Mano mamytė nemėgsta žaislų. Mano tėtukas irgi nemėgsta žaislų. Aš myliu savo tėtuką ir mamytę. Mano mamytė nori būti darbe.
tėtis irgi nori būti darbe. Aš mamą ir tėtį labai tau, aš jūs myliu. Na, o dabar kviečiu pasiklausyti, ką pasakoja sūnus apie savo tėtį, kuris pateko į kalėjimą. Iš tikrųjų, daugelis vaikų su siaubu prisimena, kad jų tėvai arba vienas iš tėvų yra sėdėjęs kalėjime. Ir man ši žinia buvo siaubinga, kai sužinojau, jog tėtis už nusikaltimus atsisės į kalėjimą ir yra nubaustas šia bausme. Tai man buvo šokas, aš nežinojau, ko griebtis, ką daryti. Atrodo, viskas pasikeitė mano gyvenime. Atrodo, gyvenimas patapo neprasmingas ir sunku buvo susikoncentruoti. Tiesiog galvoje skambėjo viena mintis. Tėtis sėdi kalėjime. Tėtis mano buvo šiaip iš išorės geras žmogus, rūpinasi savo šeima. Trūko asmenio bendravimo. Taip pat mačiau galbūt trūkumą meilės savo kaip sūnui, mamai, iš tėčio pusės savo žmonai. Bet iš išorės viskas atrodė labai puikiai. Tėtis buvo labai priešai nusteikęs prieš Dievą, prieš apskritai tikėjimą. Neidavo į bažnyčią, tik tai mūsų su močiute nuveždavo ir pas niekada neužeidavo. Ir išgirdo maždaug po 1.5 metų laiko, kuomet tėtis prabuvo kalėjime. Tai buvo labai keista. Pirmas dalykas, kuris atėjo galvą, tai kažkas nenormalaus vyksta su tėčiu. Bet kuomet pamatėme rezultatą, kuomet pamatėme, jog žmogus iš tikrųjų keičiasi ir į gerąją pusę, tai buvo tikrai maloni staigmena, tikrai didelė Dievo dovana. Mūsų šeimoje įvyko stebuklas. Jisai suprato, kad jisai yra kaltas pirmiausia prieš Dievą ir kad jam reikia nusigręžti nuo nuodėmių. Jisai atgailavo, jisai pripažino Jėzų Kristų kaip savo viešpatį ir pašventė savo gyvenimą jam. Jo gyvenimas po tos akimirkos pradėjo keistis. Tuomet, kai aš ateidavau į pasimatymus, tėtis švytėdavo kalėjime, tokioje vietoje, kur atrodo yra tamsa ir nėra nieko gero. Pats pagrindinis dalykas, ką aš mačiau jo gyvenime, jisai pradėjo mylėti tokią meilę, kokį viešpas pamilo kiekvieną žmogų. Jisai pradėjo rūpintis, jisai pradėjo domėtis viskuo ir man tai buvo keista. Man tai buvo labai malonu. Aš to niekada nepatyriau prieš tai. Jisai nuolat kartojo apie taip, kaip Dievas gali pakeisti ir mūsų gyvenimus. Pirma šia žinia patikėjo mano mama, paskui sesuo Sandra, paskui po kurio laiko aš ir sesuo Silvija. Dievas pakeitė mūsų gyvenimus. Mes tapome dvasinė šeima. Mes turime dabar tokį bendravimą, kokio niekada anksčiau neturėjome.
jums laida Radijo žvaigždelė. Ne, vakaro žvaigždelė. Mano vardas Danielius. Mimite myliu, tautoką myliu iki. Mano mama mėgsta dirbti, o tėtis valgyt gaminti. Aš labai myliu savo mamą ir tėtį. Mano tėtukas irgi tą patį mėgsta, ką mamytę. Aš labai myliu savo mamą ir tėtį. Mes važiuosim pirūjas. Mielas radijo klausytojau, priminsiu, kad šiandien kalbame apie meilę šeimoje. Toliau klausykimės, ką pasakoja sūnus apie savo tėtį, kuris pateko į kalėjimą. Taip, man teko tėtį lankyti kalėjime. Prisipažinsiu, tai nebuvo pats maloniausias dalykas. Aš eidavau, darydavausi, kad niekas nepamatytų. Ir aš jaučiau pyktį, aš pykau ant tėčio už tai, ką jisai padarė. Už tai, ką mes turėjome jausti, bet aš supratau ir kitą dalyką, kad Dievas per tai nuveikė didžius darbus ir Dievas taip norėjo atkreipti žmogaus, šeimos dėmesį į save. Aš dėkoju Dievui už tai, kad mes visą šeimą pažinome Viešpatį, būtent per tokias sunkias aplinkybės. Kuomet Dievas atėjo į mūsų gyvenimus ir kuomet tėtis išėjo iš kalėjimo, mes tapom pačiais geriausiais draugais. Iš tikrųjų tėtis, kuris atkreipė dėmesį į Biblija į šventą įraštą, jisai supažindino mane, kas yra Evangelija, kad tai yra geroji naujiena, kad Dievas atsiuntė savo sūnų, Jėzų Kristų, kuris numirė už mane asmeniškai, kad aš galiu pasitikėti jo kaip savo viešpačiu ir gelbėtoju, kad jisai gali mane išvaduoti iš mano sunkumų, iš mano nuodėmių, iš tai, kas mane slegia, jisai gali duoti naują gyvenimą. Aš to patikėjau ir tėtis svarbiausia rodė pavyzdį savo gyvenimu. Ne tik žodžiais, bet ir gyvenimu. Biblija tai yra nuostabi knyga. Yra vienintelė Dievo įkvėpta knyga, kurioje parašyta viskas, ko žmogui reikia. Aš pasakyčiau, tai tobulas žmogaus gyvenimo vadovėlis, kaip žmogui nugyventi laimingą ir Dievui patinkantį gyvenimą. Gyvenimą, kuris duoda nuostabių rezultatų. Tai buvo tėtis, kuris supažindino mane su ta knyga, kuris įkvėpė mane, kuris uždegė mane ją skaityti ir kuris parodė ir atvedė pas Kristų. Mėly vaikai, kviečiu pasiklausyti gražios giesmelės slovakų kalba. Jėzus myli mane. Jis mane myli, tikrai. Jo meilė gili, plati, aukšta. Jo meilė nuostabi, tikrai. Jėzus myli tave. Jis dovanoja tau savo širdį, tikrai. Jeigu tu taip pat nori jį mylėti, ir padovanoti jam savo širdelę, tai tu nesigailėsi, tikrai. Ježišma, myluje, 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 Ježišma, myluje, na, ozaj. Na lasku hlboku, široku, visoku,
Vakaro žvaigždelė, pasek man pasaką. Gerai, paseksiu. Tik įsitaisyk patogiai ir klausykis. Kur tikėjau, kur keliavau, savo mintis aš užrašiau ir tau jas dovanoju. Iš keliautojo užrašų. Smėlio pilis. Vieną gegužės šeštadienio vakarą kelias atvedė mane prie didelio smėlio kalno. Apsidairiau, kairėje žalia pieva ir žydinčių kaštonų giraitė, dešinėje baltai žydintis alyvų sodas, priešais didelis smėlio kalnas. Kur man eiti? Į kaštonų giraitę, alyvų sodą, ar kopti į smėlio kalną. Smagu pasivaikščioti kaštonų giraitėje ar klausytis lakštingalos alyvų sode, bet gal ne veltui kelias mane atvedė būtent prie šio kalno. Priešais save pamačiau mažą driežiuką. Jis pirma manęs kyla į kalną, smėlyje palikdamas mažų pirštelių žymes. Atrodo, jis kviečia mane. Taigi nieko nelaukdamas, pasiramščiuodamas lazdą, ėmiau kopti į kalną. Klampoti į smėlio kalną nėra lengva. Dažnai suklupdavau ir nučiuoždavau atgal. Driežiukas sustodavo ir laukdavo manęs, kada aš vėl pradėsiu sekti jo pėdelėmis. Negalėjau patikėti, nejaugi driežai gali būti tokie protingi. Pagaliau aš pasiekiau kalno viršūnę. Priešais mane atsivėrė nuostabus vaizdas, kur tik akys užmato visur smėlio pilys, mažos, didelės, su smailiais bokštukais, kai kurios buvo panašios į tvirtovės, su pylimu ir pakeliamais tiltais. Kur aš pakliuvau? Staiga prisiminiau driežiuką. Apsidairiau, kur jis? Driežiuko pėdelės leidosi nuo kalno žemyn. Ir aš, lyg mažas vaikas, paskui driežiuką tik čiūšt. Ir nučiuožiau nuo smėlio milžino. Driežiuko pėdsakai dingo smėlyje. Aš stovėjau ir dairiausi. Smėlio pilys buvo man iki juosmens. Vaikščiojau tarp jų atsargiai, dairydamasis į šalis. Pasižiūrėjęs įdėmiau pamačiau, kad kai kurių pilių vėliavos pakrypusios, kai kur sugriauti bokšteliai. Įdomu, kas yra šių pilių šeimininkai. Priėjęs prie labai dailios pilies, su daugybe smailių bokštelių, ant kurių linksmai plazdeno spalvotos vėliavos, aš išgirdau muzikos garsus. Supratau, kad šios pilies šeimininkai tai karalius ir karalienė. Jie myli vienas kitą, jie tuokiasi. Juk negera žmogui būti vienam. Dievas sukūrė vyrą ir moterį pagal savo paveikslą, palaimino juos tardamas: būkite vaisingi ir dauginkitės, pripildykite žemę ir valdykite ją.
viešpataukite ir jūros žuvims, ir padangių paukščiams, ir visiems žemėje judantiems gyvūnams. Atskridęs vėjas sugriovė vieną smėlio pilies bokštą. Gal tai ne vėjas? Gal tai laikas prašvilpė? Tikrai, kaip greitai bėga laikas šioje šalyje. Karaliui su karaliene gimė kūdikis. Jie labai džiaugėsi ir jautėsi laimingi. O laikas nelaukė, jis suko ir suko laikrodžio rodyklės į priekį. Kasdieniai rūpesčiai, darbai nustūmė jų meilę į tolimiausią kampą. Jų pilyje apsigyveno pyktis. Aš keliautojas. Jį gerai pažįstu. Jis tyliai tūno pasislėpęs kur nors po kėde. Ir kai žmonės susipyksta, pyktis labai džiaugiasi. Jis sako tyliai: "Ei, karalienė, pasakyk skaudų žodį savo karaliui. Gerai, gerai, štai šitaip. O tu, karaliau, nepasiduok. Atsakyk dar skaudesnių žodžių. Va šitaip, gerai." Aš matau, kaip visos pilies vėliavos, kurios linksmai plazdeno vėjyje, nusviro, sugriuvo pilies vartai. Aš pagaliau supratau. Tai nepaprastos smėlio pilys. Jas stato ir greuna mūsų mintys ir žodžiai. Ei, karaliai ir karalienės, princai ir princesės, smėlio pilį lengva sugriauti, bet ją galima ir atstatyti. Tereikia išvyti pyktį, kuris tūno pasislėpęs po kėde. Kai norisi ištarti piktą žodį, neskubėkite, pagalvokite, kamgi tai naudinga, kam tai reikalinga. Nuo kiekvienos piktos minties ar žodžio griūna jūsų smėlio pilis, o šviesios mintys, švelnus žodžiai, nuoširdus atsiprašymas vėl atstato smėlio pilį. Tėvai susibara arba įsiskiria, būna labai liūdna. Linksma man būna, kai visa šeima drauge. Būna liūdna, kaip išvažiuoja ir lieki tik su keliais žmonėm, o linksma, kai visi sugrįžta. Aš labai myliu savo mamą ir tėtį. Aš myliu juos abu. Aš labai myliu mamą ir tėtį kaip save. Mano mamai ir tėčiui patinka cepelinai. Mano tėčiui ir mamai labai patinka valgyti žuvį. Mano tėtis labai mėgsta lašinius. Mano mama mėgsta visus vaisius, o tėtis nemėgsta banano, kitus mėgsta. Aš myliu savo mamą ir tėtį. Aš labai myliu savo mamą ir tėtį. Tai ne vėjas, tai laikas praūžė pro šalį. Gal karalius su karaliene mane išgirdo? Jų smėlio pilies bokštai vėl žiūri į dangų ir vėl linksmai plazdena spalvotos vėliavos. Jeigu karaliaus ir karalienės širdyse gyvena meilė, tai net ir švilpiantis pro šalį laikas nesugriaus jų smėlio pilies. Aš keliautojas pagalvojau,
juk kažkur turi būti ir mano smėlio pilis. Įdomu, kaip jie atrodo. Driežiukas užlipo ant mano bato, pasižiūrėjo į mane ir nusišypsojo. Tada apsisuko ir dingo smėlyje. Nejaugi driežai gali šypsotis? Aš vėl kopiau į smėlio kalną, vėl leidausi žemyn, vaikštinėjau po žydinčių kaštonų giraitę ir alyvų sodą, vis galvodamas apie savo smėlio pilį ir tą driežiuką, kuris moka šypsotis. Na, o dabar namų užduotis. Mieli vaikai, nupieškite savo šeimą. O jeigu labai norite, galite nupiešti savo šeimos smėlio pilį. Savo piešinius galėsite pamatyti mūsų radio laidos interneto svetainėje www.zvaigzdelė.lt. Taigi nupieškite savo šeimą ir atsiųskite adresu. Vakaro žvaigždeliai, pašto dėžutė 3535, pašto kodas 01015 Vilnius. Tik nepamiršk užrašyti savo adresą ir telefono numerį. Mano mažasis bičiuli, šiandien su tavimi atsisveikinu mielos klausytojos Guostės Šipinaitės žodžiais. Meilė yra stipresnė už pyktį, ir kas myli kitus, tas yra stiprus. Su artėjančia tėčio diena sveikinu visus tėvelius ir senelius. Kuo geriausios visiems sėkmės. Iki kito šeštadienio. Sudie. Kokios jūsų mintis? Tokie ir žodžiai. Kokie žodžiai? Toks ir kailiukas. Stenkis kalbėti gražiai, išmok mylėti žodžius. Stenkis gražiai kalbėti, nes pasaulis išgird draugai dainas. Laidą remia Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas.